Nu, aš nesupratu, pirmininkė, mums laukti jų, nelaukti. Laikas nu, tai bėga. Nu, žadėjau, kai pabaigs, ateis. O prisigalvojogi šitą, sako, žinau, turiu kosminę idėją. Nu, sako, pasakau. Tai sako, pamenat mano pačią pirmą prieš rinkiminę burtų dainelę. Tai va sako, kai tik jinai buvo sudainuota, iki šios dienos mūsų šaly įvykių va tiek ir tiek. Tai dabar sako, kad aha, kai kas krenta, tai va pamatysit, nauja burtų dainelė bus tokia, kad mes ten taip šausim į viršų, kad ten maža net nepasirodys. Ir aišku, išsitempė šitą referatą, sako, labai gerai rašai ant popieriaus, rašyk ir ant kameros. Nu tai vat, laukiam, žiūrėsim, kas bus. Tik ką, ne vėl tik tokia sėdė. Sakė, žiūrėkit, tik tokia viskas bus online. Nu tai gal yra jau? Nu tai ir pažiūrim. Aš aišku, nestipruolis tam tik tokia. Nu va. Geriausia, tie reitingai nejuda, kai jinai tyli. Aš nežinau, ką su ją daryti. Nu nieko, nu ką padaryti, išrinktagi. Gerai, žodžiu, aš dabar noriu tik tais vieną dalyką pasakyti dėl šitų... Aš šiandien mažai kalbėsiu, nes protinis dantis dyksta, tai vat, pamatysiu, tai protas taip užkils, kad bet kol kas labai skauda. Žodžiu, noriu visų pirma vernių išrašyti mūsų mas medijai. Nu kas čia dabar per bairį, aš nesuprantu. Jeigu jums nuleidžiami tekstai, nu tai jūs pasiskaitykit, kada juos išleisti, kaip juos išleisti. Ne, jie neskaitant viską šnai, iš vakaro gauna, iš ryto jie paleidžia. Taigi pasidomaukit, vaikai dar neina į jokias mokyklas. Ne, jie paleido. Nu proto turėkit, paskaitykit, pasidomaukit. Tai nuimsim visas subsidijas. Kirsim per kišenę. Kirsim per kišenę, bet jau paskaitykit, pinigus gauna, tai neskaito. Įsakymų. Žodžiu. Gerai, tai žodžiu, aš perleidžiu jums visą vadovavimą, nes bet kokį atveju šiandien, kadangi nėra to konsorciumo, tai mes suvaržyti kaip ir nieko negalim, du balsai negali nieko nulemti. Tai pristatykit, kas čia per... Taip, pristatau. Pagalvojau, kad šiais metais mes turėtume šiek tiek peržaisti su mūsų valstybinio lygio influenceriais. Ar ne? Čia strategija. Strategija, taip. Ir aš, na, ir padariau tokią vizualizaciją, kad būtų aiškiau, kad ne šiaip stumdi ten kažkokias šaškytės, o, na, jau kaip ir aišku, kas yra kas. Kad ir durniams būtų aišku. Gaila, kad nuolat ir nedalyvauja durniai, bet paaiškinsiu šiems vėliau. Tai va, galiu pradėti, ar ne? Mes turime labai stipriai pergalvoti ėjimus. Kol kas profesūros visos aš vienas dalykas ir nespėjau pagaminti, antras dalykas, jie dabar ten suskilo, kažkas nuomonės išsiskyrė, reikia kažkaip, kad jie susiprastų ir grįžtų prie generalinės linijos, nes kažkas ten pabirėja, ryškiai pabirėja yra tam fronte, dėl to paskui aš juos pagaminsiu ir mes apgalvosim strategiją, ką su jais daryti. Tada pradedu. Taip, imame šitą virusų mesiją paganelį. Nepasiteisino. Nepasiteisino, aš galvoju, ar dėl to, kad vaikas dar, ar dėl to, kad per progresyvijo išvaizdą žmonės nesuprato, kažkaip jis nei paveikė žmonių protų, nei kažką pasakė, nu toks, sakyčiau, nepasiteisino. Vaikas dedam jį į palėpę, tegul biški paauga. Nelabai ir gaila. Taip. Tai nesvarbu, gal užaugs normalus bus tas jau... reikalingas karys. Taip, toliau einam per mūsų šviesos karius. Šitas yra flešų, hardo ir, o net ir pasnugriuva, ir motininės plokštės mokslininkas. Na, sakyčiau, atsitiko labai nemalonus dalykas, dabar jisai žmonėms kelia tik juoką. Jis tapo patyčių objektu, visi iš jo šaiposi. Todėl, sakyčiau, pats laikas būtų jį patraukti nuo lentos, nes vis tiek jis jau kiek metų jis yra toks panaudotas, tai kaip panaudota gandoma. Nu, saviškis, Nu, taip,
Nu, taip, dedam į šoną. Bet tai gal ne visam. Na, ar kas antrą kartą naudoja jau nu, tą panaudoją? Gerai, išnaudok, viso, panaudojam užtenka. Nebereikalingas. Taip, toliau einam. Liko mūsų aukso fondas. Tai yra garsioji egzorcistė, kurią aš siūlau siūsti į laidas, kur tik dalyvauja tas šarlatanų institutas. Nes ji geriausiai dorojasi su tais jų kabutėse ekspertais ir mokslininkais ir gydytojais. Taigi... Egri, labai gerai. Bet, taip, tai mes ją į priešakinės linijas siunčiam į tas visas laidas, bet į laidas ją, į televiziją ją turėtų palydėti apsauginiai. Todėl, kad kažkas atsitinka ir nupučia ją į bažnyčią. Ir ką jinai ten išdarinė, aš nežinau, dėl to reikalingi du apsauginiai, kad ją tiesiog palydėtų iki studijos. Kad nenuneštų ten jos. Gerai, toliau einam. Mūsų linksmasis kareivėlis Linas. Šaunuolis Linas. Labai gerai jis tvarkosi su tais šarlatanais ekspertais. Ir kas man labiausiai patinka, jis stotingas vyras, jis išdidžiai kalba, jis nepavengia aštresnio žodžio ir nepavengia pažemint pašnekovą, bet taip skaniai, subtiliai ir aštriai. Dėl to Linas visą laiką bus irgi siunčiamas į tas laidas, na tikrai gražus vyras. Dažnai sako, kad oi koks pasikėlęs, yra dėl ko? Yra dėl ko, taip. Čia jau mūsų toks vienas iš elito, elitinis šviesos karys, taip, linksmasis Linas. Na ir eina prie aukso fondo. Taigi mūsų misteris Sasiska, jisai yra universalus karys. Jisai gali dalyvauti visose laidose, todėl, kad jis yra visų galų meistras. Jis turi tiek daug profesijų, kad aš net ir pavargsiu vardinti. Ir gali kalbėti bet kokią temą. Va čia tai profesionalas. Ir svarbiausia, aš norėčiau jam pasiūlyti ir priminti, kad kiekvieną dalyvavimą laidoje jisai pradėtų nuo prisistatymo, tai yra nuo savo visų nuopelnų išvardyjimo, nuo savo visų laimėtų prizų diplomų išvardyjimo, nuo savo visų profesijų laimėjimų ir visko, nu gali ir dar prisigalvoti. Na, žodžiu, kad kuo rimčiau atrodytų ir kad tie jo pašnekovai jau pasijustų iš tikrųjų tokie menkučiai, kokie jie ir yra. Gal tik tai su to kalba, nu, kažką. Biški jam, kai pradeda slysti iš rankų tema, pradeda labai balsas jo drebėti. Šitą problemą aš nežinau, kaip išspręsti, juk ir aktorius pats ir... Gal tada pas šituos galima kreiptis jau pas tuos aktorius, nu jau su didžiosiom pavardėm, kaip aš anksčiau, va, tarybinius tos aktorius, kur sakydavo, bet 100 gramų neinu ir tada, viskas. Nu gal. Kad tik nepadaugintų, aišku. Nuraminti nervus, nu žodžiu, kad reikia tą balsą šiek tiek patvarkyti. Bet dar aš tada, labai sutinku, kad jisai visur turėtų pradėti nuo savo apdovanojimų, bet gal galim ir mes, pavyzdžiui, rašyti, duoti kažkokį įsakymą, kad ten jisai, pavyzdžiui, nežinau, Nemenčinės kino festivalio Grand Prix auksinė ažalo gilė. Galimai sugalvosim, aš manau, kad mes sugalvosim, nieks netikrins, nesvarbu. Svarbu, kad mes turim šitą universalų karį, misterį Sasiską. Tai va, kol kas galbūt pirmininkė būtų ir tiek. Bet čia dar ne viskas, čia dar bus. Oi, čia dar ne viskas. Čia yra, sakau, tik tai mūsų aukso fondas šitų valstybinio lygio influencerių. Reikia gal tada skirti, aš galvoju, skirti, nu kokių 300 tūkstančių pinigų dar plastelinui, kad nulipdytumėt ir tuos jau tamsos karius? Ar užtės? Tamsos karius, tamsos, nežinau, ar man ranka pakils juos. Nu, tai ten burbulas kažkoks, tai kažkokiu, tai ten kasgi tėvė. Nu, gal žiūrėsim, bet tai negi jie čia mūsis. Aš tiesiog pristačiau ant lentos, kaip jie galėtų vaikščioti, kaip jie galėtų nešti tą šviesą ir pagrindinę partijos liniją, na. Daugiau aš kaip ir nežinau, tiesiog peržaisti kiekvieną kartą, aišku, prieš kiekvieną žaidimą mes galime dar pasidėlioti, pasižiūrėti, bet jo, aš dar padirbėsiu, man visai patiko. Gerai, tai ačiū. Terapija. Gerai, tai ačiū labai išsami strategija, aš manau, kad mes šitam ir pačiai strategijai skirsim, aišku, dar papildomas lėšas
Nes, nes kaip čia, vat, vat, nei mums reikia aiškinti, ne, vat kaip čia, čia mūsų, na, žodžiu, nu, norėjau pasakyti, kad dėl stadiono, kad skirta, mes parašom, kad skirta tiek, o iš tikrųjų, kiek ten skirsim, neprasčiomeniai aiškinti. Nieks nesuos, nors ten vienas toks odėjas yra. Yra, yra, yra. Uždrausim, kai bus kontasorsimas, tai tada mes ir dar ir dar. Aš nešminėtoje reikės uždrausti, nes visis lenda prie tos savivaldybės. Gerai, o kas jam darosi, aš nesuprantu. Gerai, dar pabaigai dar. Pavydį, matyt. Noriu tokį liūdesį išreikšti, kad vat ir šaikos... Šaikos gaujos šitas jau, kaip sakyti, jau vadas, ne, vat, iškrito iš žaidimo. Gaila. Nu gaila, bet vat, aš turiu įtarimą, Kazakstanas juda, tai ir tik nebus prikišęs letenus. Va čia, na, nieko neteigiu, galimai. Gerai, tai gal šį kartą tiek, matau, kad šitų mes prietrankų nesulauksim, tai gal būtų tiek tada. Tai aš galiu pakuotis savo vizualizaciją. Pakuokimės, tuos jau galima į gumulą ir tiek žinių. Tai ačiū. Tai prašom.